Labą dieną, mėly Delfi televizijos žiūrovai. Jūs žiūrite laidą Artimai, aš esu Jūratė Žuolytė, Delfi kultūros redaktorė. Ir šiandien studijoje mes turime du svečius, su kuriais kalbėsime apie festivalius. Tai yra Dovilė Butnoriūtė, Kaunas Europos kultūros sostinė 2022 atstovė. Ir Žilvina Širka, festivalio Audra organizatorius. Sveiki. Labą dieną. Dovilė, pradėti noriu nuo jūsų ir klausti apskritai, kokios yra nuotaikos, ar žmonės nori eiti į festivalius, nes viena vertus atrodo, kai dar pagrindinė aktualija buvo pandemija, visi kalbėjome, kaip kai baigsis, visi visur eisime, visur norėsime, atsigriebti už prarastą laiką, na, bet prasidėjo karas, žmonės irgi sako, gal ne tos nuotaikos, ką jūs jaučiate, ar yra sudėtingiau negu įprastai organizuoti festivalius, ar lengviau, ar taip pat galbūt? Labai geras klausimas, labai ačiū ir už pakvietimą labai ačiū, mėla būti. Festivalis turbūt yra labai geras žanras, bendrai kaip renginių kompleksas, ar ne? Ir kalbant tam tikromis temomis, yra daug lengviau per festivalio formatą, sakykime, iškalbėti, išpasakoti arba rasti daugybę prieimų prie žmonių, ar ne? Kam labiau patinka paroda, kam labiau patinka instaliacija, kam labiau patinka koncertas. Ir festivalis visi tai gali apjungti po tam tikrų vienų stogų. Tai pas mus jų yra labai daug, jie mums padeda labai stipriai apstai Kauno didįjį projektą, sakykime, įgyvendinti, tai išpasakoti mūsų tiek modernizmo, tiek atminties, tiek muzikines, tiek jaunimo linijas, apie kurias šiandien tikrai labai džiaugiamės galėsim pakalbėti plačiau. Tai festivalis iš tiesų apjungia ir randa būdą prieiti tiek prie jauno, tiek prie seno, tiek prie dar vieno, kas kokį laiką turi ar ne išplėsti į laikę, nepadaryti tai vienkartiniu atveju ar ne, šiek tiek lengviau ir iškomunikuoti esmę, prasmę ir daug kitų ženklų. Žilvinai, kai jūs apsisprendėte organizuoti festivalį Audra, kokias buvo mintis? Na, aš įsivaizduočiau, dar vieną festivalį, tiek visko vyksta, kaip aš atrasiu savo nišą, ką žmonėms pasiūlysi, kodėl jie turėtų eiti? Taip, na, manau, kad pats festivalio pavadinimas Audra labai iliustruoja turbūt nuotaiką, kurią mes pradėdami festivalį turėjome širdyse ir galvose. Labai dabar, kaip ir sakėte, yra permainingas laikotarpis. Tiek pandemija, tiek šiaip visi neramumai pasaulyje labai įtakoja žmonių lankomumą ir šiaip patį dėmesį ir netgi tokį savotišką pramogų ir kultūros vartojimo ypatumus pakeitė truputėlį. Tai buvo truputėlį neramu dėl viso, bet kažkaip tai eigoje, kai pamatėm žmonių reakciją ir žmonių dėmesį, ne vien kauniečių, ne vien Lietuvos piliečių, bet ir iš užsienio labai didelį susidomėjimą sulaukiam ir didelį dėmesį. Tai supratome, kad tai einam teisingą linkmę ir kad viskas yra iš tikrųjų gerai. Mes labai džiaugiamės, nes, žinot, tai nebuvo taip, kad mes susitikom su Lizdo atstovais, ar ne, šitą festivalį suorganizavome, mes rinkomės, kokį garsą nori jaunimas būtent save išleisti, ar ne, koks tas DNR, sakykime, yra būtent jaunuolių. Ir beproto apsidžiaugiam, kad taip jau išėjo, kad pasirinkome, ar ne, kas produsuos būtent šitą liniją, ar tai tapo gimę taip Audra, tai yra irgi ir bendrų vizijų suderinimo rezultatas, ar ne, ir supratom, kad mieste rengti festivalį tokio tipo muzikos, tokio tipo kultūros, ar ne, Baltijos šalyse šiandien nėra. Tai yra ganėtinai retas, pakankamai sudėtingas ir tikrai tik tai tokio tipo progomis įmanomas projektas. Tai džiaugiamės, kad tai yra ketvirtas pagal dydį po trilogijos šiandien renginys ar ne vidurį vasarą su visais iššūkiais. Tai esam labai laimingi. Ketvirtasis trilogijos renginys, kaip yra jokavimo tarp mūsų. Ir čia iš tikrųjų toksai, gal galima sakyti, ypatingas kaip čia pasakius, ypatingas mišinys organizatorių, tai mes kaip muzikinis klubas Lizdas, daugiau užsiemam tokiais pramoginiais, kartais su kultūrinio potekste renginiais. Tuo pat metu Kaunas Europos kultūros sostinė, kaip pati organizacija ir dar labiau kylantis Kaunas, kas yra jaunimo iniciatyva, suėjus visiems šitiems trims elementams į vieną, gaunasi labai įdomus mišinys, kuris ir sukelia tą, vadinkim, audros verpetą. Tai yra ne vien muzika, bet tai yra daug įvairiausių veiklų, kurias būtų sunku išvardinti, jau be maž priskaičiuota apie 40, tai nuo ekstremalių sportų iki visokių naujų technologijų, kaip NFT, kaip VR patirčių erdvės, taip pat mūsų tikslas, kaip pačio festivalio Audros, parodyti Kauną, ne vien Kauno miesto svečiams, bet patiems kauniečiams atverti dar ne matytas erdves, ypatingas, tiek industrinės, tiek miesto šalesės erdves ir
pabandyti pafantazuoti, kaip turėtų skambėti ateities arba nu, šiuolaikinis miestas ir kokios veiklos ir koks tas ateities ar šiuolaikinis žmogus yra ir, ir ko jis turėtų domėtis. Tai visas tas nugulė į 5 dienų programą ir ją galima pamatyti audrafestival.lt ir pasidomėti ir paklaidžiuoti po miestą kartu su mumis. Jūs taip džiaugiatės, kad na, jūs laukia didelio susidomėjimo. Kaip pavyko tai pasiekti? Ar užtenka paskelbėti informaciją, na, ar pranešimai žinias, ar kažkas ir žmonės jau domisi? Ar visgi tai yra tam tikras iššūkis ir gal atradot kažkokių gudrybių, kaip žmonės sudominti? Visų gudrybių negaliu užduoti, čia yra profesinė paslaptis, bet turbūt atsakymas yra labai paprastas ir labai senas kaip pasaulis. Tai yra partnerystė ir bendradarbiavimas. Tai čia esminis dalykas, kas turbūt veda bent jau mūsų komunikacinį, pavadinkim, varikliuką festivalio. Ir Lietuvoje, aišku, mes turime daug gerų partnerių, kurie padeda mums išskleisti gerą žinę, bet tuo pat metu buvo tikslas parodyti ir užsieniui, nes Kaunas Europos kultūros sostinė pats kaip renginys yra vienas svarbiausias, jeigu nesvarbiausias Europoje iš kultūrinių veiklų, tai pasiekti užsienio auditoriją. Tam reikalingi vėlgi, kaip sakau, partneriai ir mes turime Resident Advisor, vieną iš didžiausių portalų užsienyje, kurie daugiau mažiau centruojasi į ten modernės veiklas ir šokinę muziką ir visokią modernę estetiką tiek mene, tiek muzikoje. Taip pat Hor Berlin, kas yra Vokietijoje labai populiarus kanalas ir jie ne tiek mus reklamuoja, kiek netgi ir tampa mūsų programos dalimi. Tai ketvirtadienį jie darys gyvą transliaciją lietuvių atlikėjų tai į internetą visam pasauliui ir aišku savo auditoriją, kuri yra didžioji dalis Beneliukso ir Vokietijos šalis. Dovilė, kalbant plačiau, Kaunas 202 turi daug įvairių festivalių. Kai dėliojate tvarkaraštį, kaip žiūrėjote, kiek lemia bendras kontekstas, nes Lietuvoje na, ir be daugybės Kaunas 202 renginių jau turėjome daugybę festivalių, kurie turi savo žiūrovus, turi lankytojus, kurie prieš jau metus galbūt būna susiplanavę, kad ten važiuos ir konkurencija didžiulė. Kiek į tai atsižvelgdavote, ar jau galvodavot, mes darom, kai bus taip? Na, matot, metai yra sudėti į šaltą sezoną ir šiltą sezoną, tai tas išmintingas programavimas ar ne pradėjimas su parodiniais momentais ar ne ir su koncentravimas viską šiltą į sezoną, kadangi sostinės titulas, bet kuriuo atveju yra labai stipriai susijęs su turizmo sezono prasidėjimu ar ne ir bendru šalies pasirengimu priimti svetingumu svečius. Tai žinoma, kad didžiąją dalį veiklų, kurios leistų, kadangi Kauno projektas yra skirtas žaisti miestą, kaip mes sakome, esame Europos scena, tai reiškia, kad mes išeiname iš standartinių scenų, dažniausiai randame kitas erdves, einame modernizmo pastatus, atidarome industrinės erdves, žaidžiame ne tik mieste, bet ir Kauno rajone, ar ne? Tai labai daug tų, sakime, žaismingų projektų galėjo išeiti būtent tokiu būdu. Tai aišku, kad mūsų didysis pikas yra gegužė rugsėjas, spalio pradžia, mūsų tas koncentratas, ar ne? Žiemą truputėlį viskas paprasčiau buvo, labiau koncentruoti vidinės erdvės ir mažiau tų festivalių, bet kuriuo atveju esam labai laimingi ir turtingi, turėdami tokį platų Kauno rajoną, net 24 seniūnijos, tai yra mažos valdybės, kurios kiekviena iš jų sukūrė po festivalį, kurie visi kiekvieną savaitę išsidėlioja per visą vasarą. Tai viskas taip natūraliai labai susidėlioja, kad kada bet vyksi, tada kažką tai įdomaus pasiūlysi, ne tik ten, kur tu esi pratęs, bet ten ir kur tu nesitikėjai, ar ne. Ir aišku, yra vieni flagmanai, vadinamieji vėliavnešiai, ar ne, kaip audra, kitą mėnesį bus kontempo, turėjome ir kitus didelius renginius, va taip pamėnesiui, bet tai yra, žinot, po pandemijos daugybės momentų, kurie atsitiko, kuriant šitą projektą, kažkaip tas susiklausimas ar ne, arba žinojimas, kad kadangi programą skelbėme praėjusių metų rugsėjį, tai tikrai nemažai rengėjų galėjo pasiderėti taip pat, organizuodami muzikinę programą, tikrai nesistengėme konkuruoti su vasaros festivaliais, tai orientavomės visai kitokią muziką ar ne, ir lygiai taip pat audra visiškai neturi konkurentų šiandien, ar ne tik tai Lietuvoje, bet ir regione. Paminėjot konkurentus. Na, ar tikrai taip gali būti konkuruoja visi dėl visko, kaip sako, galima konkuruoti ir su Netflixu, kas vyksta. Tai kaip tas pasidalinti?
dalina tas auditorijas? Ar jūs galvojat, kad, na, va, ims audra jaunimą, imsi mes vyresnį auditoriją, imsi mes regionų gyventojus, ar tai bandot, na, sudominti visus, kuriems bent kiek įdomi kultūra? Matot, programa yra bene 8 linijų pas mus, tai jos visas turi savo didžiuosius renginius. Jie dažniausiai yra apjungiantys renginių ciklai festivaliai vadinamieji, ar ne, ir bet kuriuo atveju šiltasis sezonas, kaip ir sakėm, tas pats pikas. Aišku, kad planingai planuojant, ar ne, Liepos pradžia pas mus buvo tokia laisvesnė, paprastesnė. Ir iš tikrųjų labai svarbus tas komunikacinis momentas, kurį ką tik aptarėm, ar ne, kad lūkestis turizmo pritraukimo yra labai didelis. Ir kas tas yra turistas, ar ne? Ir mes radom, kaip ir Kaunas atrandantis savo istoriją, ar ne, savo atmintį, arba kurdamas dabarties ir ateities DNR, kaip mes sakom, ar ne, raudra atranda tą nišą, kuri visiškai yra labai paprastai pasiekiama šiandieną, ypatingai po visų pandeminių momentų, ar ne, regione unikali, nėra tokia standartinė marketinginė, ar ne, eiti ten, na, į tuos, kurie atvykstamasis Lenkijos, Vokietijos, ar kiti ten standartiniai, ar ne, bet yra tam tikri žmonės, kurie klauso tam tikrą muziką ir jie labai ilkanė atvykti į šitą, labai daug girdėta, labai gerai potencialiai paruošta rinka ir jie kuo puikiausiai gali būti pasiekti ir mes labai apsidžiaugiam netgi, kad galėsim dirbti su tais, kurie turi įdirbį ir partnerius šitoj daly. Čia toks gal skambės kaip savotiškas manifestas, bet mums kaip organizatoriams duokit pigesnių skrydžių iš užsienio ir mes padarysime, nuversime kalnus. Tai taip ir yra. Vienintelis dalykas, kas atrodo, kad stabdo, tai būtent labai keistas susisiekimas su mūsų šalimi ir po pandemijos visos kortos buvo vėl sumaišytos, kalbant apie oro linijas ir tą turizmą. Ir na, mes patys nustebom, kad vis tiek kažkaip tai tą dėmesį sulaukiam iš užsienio ir kad mes esame įdomus kitiems, būtent ne vien kaimynams, bet ir iš tolimesnių šalių, tai matom, kaip yra perkami bilietai ar kokios yra užklausimai internete, kad vakarams, vakarų Europai yra egzotiška ir įdomi Lietuva. Ir tai nėra visai rytai ir kažkas tai per vidurį, kažkas tai dar nepatirto ir įdomaus. Tai mes tai darydami pačią audros festivalio programą, taip ir žiūrėjom, kad ir lokacijos jos pasiektų visko po truputėlį. Tiek ir žalesias mūsų erdvės, kaip pavyzdžiui šeštadienį vyks Ažolino parke koncertas, kuris yra vienas iš didžiausių turbūt Europoje ažolų giraičių pačiam mieste, vidury miesto. Tiek ir kažkokias sovietinės industrinės erdvės, tiek ir tarpukario, kad parodyti visą spektrą mūsų miesto ir sudominti lankytojus. Žinot, kas svarbu, ir ką kalba Žilvinas, kas labai jaučiasi turbūt visų metų kontekste, kad žmonės žmonėms kuria programą. Tai yra ne ties kažkieno iš politikos sugalvota, kad šiam miestui reikia šio titulo. Čia yra tie grinai iš to viso potencialo kultūrinio, kūrybinio, iš to neišnaudoto, iš to alkio, iš to noro visų pirma kurti šventę savo, tada sukurti šventę visai Lietuvai, kas labai smagiai gerai vyksta. Tada mes turim tiek daug žmonių išvykusių iš Lietuvos ir tai labai realistiškai pasižiūrint, tai yra aplinkiniams šalims labai svarbus momentas, ar ne, ir labai realistiškai Kaunas negali keisti to, kad jis yra nežinomas, ar ne, čia yra kažkieno kito nepadaryti darbai, bet mes turim nerealią galimybę pritraukti Lietuvą papildomų žmonių. Tai yra papildoma galimybė, papildoma ypatybė, praleisti šis daugiau dienų. Tai atvykęs į Kauną šiandien jau tampa nebe pusdienio svečiu, ar ne, jis tampa 3-2 dienų svečiu, nes apeiti visko jau nebeįmanoma per vieną pusdienį. O kuo labiausiai domisi tie žmonės, kurie kreipiasi, bet ir Žilvinas, jūs sakote, kad rašo ar laiškus, ar kokiam kitom formom, nežinau, kreipiasi. Kokie yra klausimai, kurie jiems kyla, ar vis dar yra to nerimo, kad, na, pavyzdžiui, aš neseniai buvau kelionį į Italiją, man buvo tiesą pasakius keista, kad jie ten dar su kaukėmis. Tai ar klausia, kaip pas jūs, kokia situacija, ar yra kažkokių, ar yra reikalavimai, ar tai jau praėjusios aktualijos ir gyvenimas grįžo į prastą vagą? Gal labiau eina kalba apie laikus, kas buvo įdomu, dar nepaskelbus detalę programą festivalio, dabar ji yra mūsų puslapyje audrafestival.lt ir užsieniečiams buvo nuostaba ir labai malonė staigmena, kad didžioji dalis mūsų programos yra nemokama. Veiklos yra visiškai 100% nemokamos, muzikinė programa irgi, neskaitant naktinės penktadienio šeštadienio šokio muzikos naktų, ir Midori Takada koncerto, visas kitas yra visiškai nemokama ir dažniausiai būna tokie pasitikslinimai, užklausimai ir
dažnai ir džiugojimas, kad kaip nuostabu, kokia jūsų puiki programa ir mes labai džiaugiamės ir norim atvykti. Dovilio, kaip tai keičia organizavimą? Nemokami renginiai iš dalies na bendruomenė, aišku, labai smagu, bet aš vis dar organizatoriui gal net neša tam tikrų sunkumų, nesunku numatyti, koks atėjo žmonių srautas, kiek susirinks, gal niekam neįdomu, gal tik sako, kad įdomu, kokie niuansai su tuo atsiranda. Na, yra toks formatas kultūros sostinės titlo, matot, jis nėra mūsų išrastas, tai tas finansavimas yra nepapildomas, tai yra kombinacija tarp mokamo ir nemokamo turinio, nes mes kalbam turbūt apie vadinamosios šitos švelniosios jėgos ar ne propagavimą, kurį mes vis labai pajutom COVID metu, ar ne, negalėjimas neiti į muziejų, negalėjimas neiti į koncertą, ar ne, ir titulas leidžia visą tai švęsti. Tai mūsų darbas yra sukurti naujas tradicijas, kurios tęsus ilgiau, tai yra 11 festivalių šiandieną, vienas iš jų žinoma, tikime, bus Audra. Tikime, kad šitas darbas... Žinome, kad bus audra. Tai 11, įsivaizduokite, kiek tai yra daug, kiekvieną mėnesį praktiškai po vieną, ar ne? Tai su festivalis yra taip, kad jie privalo būti kuo labiau prieinami. Tai mūsų taip pat buvo susitarimas nuo pat pradžių, kad tai turi būti ir atsakingo šventės, ar ne, mieste susijusios su šokių muzika propagavimas, susijęs su jaunimo, festivalis vis tiek yra audra, ar ne, mes labai sutapo mūsų vertybės ir visą tai gali propaguoti tik tai atverdamas, o nedrausdamas. Tai yra dovana, šie metai apskritai Kaunui yra dovana, visi šie festivaliai daugumai iš jų yra dovana. Yra tam tikrų momentų, kada tampa renginys mokamų, tik tada, kada finansiškai tai yra apie nelyg sudėtinga įgyvendinti, ar ne. Štai mūsų dvi trilogijos dalis buvo visiškai atviros ir nemokamos. Biletavimas buvo tik tam, kad galėtume užtikrinti, kad 40 tūkstančių žmonių žiūrėtų atidarymą. Tačiau uždarimas, kuris bus lapkričio 25-27 dienomis, bus baletorija, tai bus biletuojamas renginys. Nes tiesiog tokia yra strategija, na, ir sakykime, ne tik tai dovana, bet ir tam tikras, ar ne, indėlis bus iš miestiečių. Kultūros sostinės metams jau įpusėjus maždaug labai įdomu, o buvo festivaliai, kurie labai viršijo jūsų lūkesčius, ar galbūt kaip tik šiek tiek nuvylė na lankytojų susidomėjimo prasme? Matyt, didžiausiu savo festivaliu laikome Kauno miesto gimtadienį, antrąjį veiksmą Santaka. Žinot, kai visą savaitgalį lyja lietus, tų renginių tikrai yra daug, privažiavo tikrai daug užsienio menininkų, artistų įvairiausių, visas miestas aktyvuotas ir lyja kaip iš kibiro. Na, lyja, ir tūkstančiai ten keli ten vaikšto, sakykim, po tą miestą, mugės, lauko prekyba, viskas vyksta taip sudėtinga, ar ne? Ir staiga, prieš pat 10 valandą, kada mes na, tą antrąjį veiksmą, kai tu galvoji, ar tavo istorija tiki žmonės, ar jie kažkaip tais klauso, ar jie stebi, ir staiga įsigėdrė dangus, nelašo, nelyja ir plaukia jūra. Na ir mes suskaičiavom virš 50 tūkstančių Santakos parke su dronais, žodžiu, su profesionalais, daugiau negu 50 tūkstančių žmonių atėjo grinai stebėti to veiksmo. Tai įsivaizduokite, kokia tai yra didelė laimė, kad žmonės iš tikrųjų laukia būtent to šou. Jie tikrai domėjosi, jiems tai atrodė pas esminis dalykas ir nepaisant jokio oro, turbūt ir lietų lyjant, jie visi paliko namus ir traukė į Santaką. Tai yra, man atrodo, fantastiškiausias dalykas, kuris tikrai labai jaudina ir tikrai labai įkvepia eiti toliau. Žilvinai, koks jums dabar visai priartėjus festivalių didžiausias rūpestis? Na, lietaus lyg ir nežada, ar dėl to sukate galvą? Čia mano vienas iš prietarų, kad pavadinti audros festivalio audra, tai išvengsi pačios audros. Ir atrodo, kad prietarai veikia. Didžiausias rūpestis tikriausiai, kad visi jaustųsi puikiai atėję į tas erdves, kur mes jas ruošiame, nes jos dauguma jų yra neskirtos koncertams ir renginiams, tai reikia pagalvoti ypatingą dėmesį skirti ir meilę joms išvalyti, sutvarkyti, pagalvoti apie galimybės saugumo klausimais visais, ten nuo medikų buvimo iki masiniuose didesniuose renginiuose, iki ten saugumo logistikos pačios žmonių. Tai kaip pavyzdys patį atidarymą trečiadienį. Bus pasirodymas Katerinos Barbieri, tenais yra rezervacija pavyzdys užsipildė, bet mes turėsime skaičiuoti žmonės, kurie išeina ir dar galimybė bus žmonėms ateiti ir pabūt gyvoje eilėje ir patekti vis tiek pasižiūrėti pačią tą išskirtinę taksi parko erdvę, kuri gali būti, kad daugiau niekados nebus pamatyta ir aišku patį pasirodymą ir instaliaciją, kuri užsišvies iš karto po atidarymo ir vyks ir galima bus ją pamatyti iki pat festivalių uždarymo. Jau ką išmokome, tai tikrai reikalavimų įvairių išrasti būdus, kaip padaryti viską, kaip apgalvoti desnius dalykus, ar ne,
įvairiausius dalykus tiek išmokom per šios metus augdami, laugdami šitą etapą, kad atrodo, kad viską galim praktiškai gyvendinti. Tai pagrindinis rūpestis iš tikrųjų, kad mūsų programa tikrai yra daug įdomių perliukų ir labai norėtųsi, kad net ir ne tokie populiarūs, bet tikrai verti dėmesio, jie būtų pasiekti to klausytojo, lankytojo. Tai čia yra svarbus dalykas iš abiejų pusių tiek iš lankytojo, truputėlį pasidomėti ir pasigilinti ir užsukti į įdomias veiklas ir aišku mums per likusį laiką iškomunikuoti visus aspektus pačios programos. Ačiū Jums labai. Mūsų pokalbis dėja jau baigėsi, laiko viskam aptarti dėja neužtenka, bet tikrai laidos žiūrovai, manau, ras informaciją tiek Jūsų tinklapyje, tiek Delfi portale. Ačiū, kad žiūrėjote šią laidą. Jeigu nespėjote įsijungti nuo pat pradžių, ją galite rasti bet kuriuoms patogiu metu ir būtinai sekite Delfi kultūros naujienas. Iki kito pasimatymo.